atsaką iš jo reikalauja kaip įmanoma patikimesnio žaidimo tuomet, kuomet nerungtyniauja Jamaras Diksas, pagrindinis Juventus žaidėjas. Čia Gerai Grantas išsivaduoja iš visų varžovų gynybos ir kala kamuolį iš viršaus. Atakai užbaigti. Tai paliekama tik vieną sekundę, reikia kabinti kamuolį dabar, tai ir daro, ir štai tokie du taškai. Matas per Julių, iš tikrųjų jaunesnysis brolis per vyresnį, kad rungtynėse jokių intrigų nėra, bet apie šitą epizodą manau, kada būtų pasišnekės. Slavas, jo metimas netaiklus, aukštą trajektoriją, Petrukonis. Turėjo puikų šansą tiesiog pamušti kamuolį krepšį, tik tikslumo nebuvo. Čia Balašovas per Sinicą. 3-1 dabar pabėgo pieno žvaigždės ir Balašovas dėjimas iš viršaus. Na, o Liusevičius šiandien rodo, kad gali ir labai gerai perdavimus kirstyti jau. Kamuolį praranda Deividas Gailius, nugarą į krepšį prieš Darių Žvezdauską. Metimas netaiklus, atkovojo kamuolį Gudaitis. Ir dėjimas iš viršaus, turbūt gražiausias epizodas kol kas šiuose rungtynėse. Prieš tai buvo blokas Gudaičiui, Ekodo irgi efektingas epizodas. Yra Tomas Delininkaitis atakuodamas iš savo mėgstamo tolimojo atstumo. Lukauskis vienas pats iki galo iš viršaus. Pirmieji Lukauskio taškai, tačiau labai, labai įspūdingi. Visada gera idėja sekti Lietuvos krepšinio lygą Facebook'e.